Turime 21 metų pardavimuose dirbančią Gerdą, kuri dirba pagal darbo sutartį ir individualią veiklą. Vienas pajamų šaltinis. Bendras pajamos nuo 1000 iki 3300, bendros išlaidos 900 eurų. Finansiniai įsipareigojimai šiuo metu nėra, planuose būstas. Paskolos likutis nulis, šeiminė padėtis viena, biudžeto valdymo būdas atsidedu kiek galiu daugiau ir iš prigimties esu taupi. Santaupos nuo pajamų per mėnesį nuo 100 eurų iki 2400 eurų. Kaip taip įmanoma? Man rodos, pardavimai, tai reiškia pajamos sviruoja. Indėlių veikla čia buvo, ne? Sakė, darbus statys plius įdavė, tai čia bus kažkoks fiksas ir bus kažkas nuo bonusų. Tai arba galbūt dirba du darbus kažkokius. Tai. Gal, šiaip vienas pajamų šaltinis parašytas, tai spėjau, kad žinai, fiksas kažkoks. Bet negalite pačiai įmonį dirbti darbus statys indėlių veikla, čia nelogiška. Nesmė, okei. Okay. Gal jis yra. Kur čia dabar santaupos nuo pajamų per mėnesį nuo 100 iki 2400 santaupų suma 64 tūkstančiai eurų blema, 21 čia super pala. čia yra wow yep. Nuo kiek iki kiek nuo 100 iki 2400 čia turbūt yep. Buvo toks kažką pardavinėja labai gerai šaunuolė, tai gali būti, kad nekilnojamo turtą aš gal. Taip manau, buvo čia tie laikai paskutinių porą metų, žinai, kur Gerda, šaunuolė, 64 tūkstančiai, mes siunčiam max gerus linkėjimus. Kaip ir dan, viskas, toks ačiū, visai gerai. Toks startas ir dar jeigu žmogus iš savęs sako pati yra taupi, tai... 30 reiks kalbinti apie finansinę laisvę anksčiau. Gal galės ir dar mumis pamokyti, man atrodo, dalykų. Tai investavimo priežastis finansinis stabilumas ateityje, patirtis 5000 maždaug sutelktiniame finansavime, automatizuota, investicinį gyvybės draudimą pradėjo prieš 6 mėnesius, viso pasaulio ETF'as per brokerius ir likusiai sumai. Tai spėjau čia, kad, taip sakant, investicinį gyvybės draudimą tikriausiai eina tas 100, nu, kiek santaupos, kiek čia investicinė suma nuo 100 eurų, ir likusi suma eina į viso pasaulio ETF'ą, investuojama suma yra nuo 100 iki 1000. Tai jau, taip sakant, stipru. Turimos finansinės apsaugos, gan tiksliai, gyvybės draudimas 10 tūkstančių, traumų draudimas 24, neįgalumo 26 ir kritinių ligų 7 tūkstančiai. Kaip fainai, kad žinau. Jo, nu tai prieš 6 mėnesius, tai kaip ir, žinai, labai šiaip detalu. Išnaudojamos mokesčių lengvatos sutelktinio 500, tai aš spėčiau, palūkanas tiesiog, kur nemoka, nes apie 5 tūkstančius investavo ir investicinis gyvės draudimas, GPM susigražinimas. Asmeninė edukacija, podcastai, socialiniai tinklai, vienas nepasiteisinęs investavimo kursas. Smagu gauti detalės. Nori patarimų dėl, nu, čia lūkesčiai, finansinės pagalbos laikymą. Kartais įdomu būtų paklausyti, kas tas kursas, žinai, kad, ai, nors gal čia ir nereikia apkalbinėti. Gal, žinai, kas nepatiko, vat įdomu, žinai, kas, nu, bet čia galima išsiplėšti jeigu ką, vietą. Jeigu ką, Gerda, prašyk privačiai, nes įdomu, aš stengiuosi beveik visur sudalyvauti, gal nežinau, aš tai visus, kiek esu dalyvavęs, visi man visie kažkokios naudos davinus. Bet tu labai pozityvus, aš esu dalyvavęs kai kuriuose, kur sakau, nu, visiškai nesąmonė, mano laiko švaistimas. Bet, bet galima vis tiek pasimti kažką gerą. Kaip laiką. Nedaryti? Gerai, nori patarimų dėl finansinės pagalbės laikymo, investavimo žingsnių pasyviom pajamom ir būsto paskolos pagrindiniai akcentai, tai reiškia, ką atkreipti dėmesį. Čia pala tavo eilė ar mano eilė? Tu paskutinį sakai, ne? Aš tai... palauk, tai du klausimai pirmas. Būsto kreditą planuoti, ne? Finansinės pagalbės laikymo, nes dabar 64 tūkstančiai ir investavimo žingsniai būtent pasyviom pajamom. Tai aš tikriausiai pradėsiu nuo sveikinimų, nes superiška situacija, taip sakant, 21 metų tokie tikslai, taip sakant, norėtųsi gyvai pakviesti į podcastą ir pabendrauti, čia būtų tikriausiai linksmoji dalis. Jeigu nori, tai brūkštelk, taip sakant, kontaktai aprašyme. Dabar dėl žingsnių, tai tikriausiai pirmiausia grįninamės finansinės pagalbės laikymą. Tai vėl, pajamos didžiulės, lyginant su bendrom išlaidom tom vat, privalomam, tai jeigu tau 900 eurų yra bendros išlaidos ir planuose galbūt nėra, kad tai labai draugiškai pakils, tai aš sėdėčiau su max 6 mėnesių pagalbė, jeigu norisi kažkokio labai didelio saugumo. Čia, žinant, kad tu jau taip gali uždirbinėti pardavimuose dabar, galbūt 3 mėnesiai yra pakankama suma ir ačiū viso gero. Čia labiau reikėtų žmogų atsiremti ant kiek nori to vat,
Galbūt turėti kažkokių investicijų, kurios yra likvidžios ir jau labai labai blogoje situacijoje būtų. Tai viso pasaulio ETF'as, man rodos, puikiai likvidus. Per, nu taip. Per sekundę. Taip, galima, jeigu čia tas, jėra. Kur didelis, didelio dydžio tas fonas, tai taip. Yra. Jo, čia tas 3,5 tūkstančio, man rodos, akcijų, čia man tas viso, viso pasaulio ETF'as, aš man rodos, į tą iš karto. Ne, aš turėjau minį kitą dalyką, žinai, būna milijono ir būna milijardų dydžio. Teisingai, teisingai. Kuo jis didesnis, tol kvidesnis. Okay, važiuojam toliau. Tada dėl finansinės pagalbės, tai čia va šita vieta, jeigu mes išskrinam finansinės pagalbės tą dalį, tai iš karto atrakina būsto paskolos prieigą. Tai jeigu yra būstas, kurio nori, žinai, kad ten ir planuoji gyventis, vėl neskubėčiau su to sprendimu, nes čia šiuo metu, man rodos, yra geras laikas pabendrauti su vystytojais, pabendrauti su pardavėjais, nekilnojami turtę, nes lyginamai, taip sakant, pardavimų kiekis ir skaičius rodo, kad yra dėl ko galima padiskutuoti ir kur gauti nuolaidų. Tai už pirmą pasiūlymą, kuris ateina tau ir sako, va tiek ir kainuoja, tikrai neičiau. Jūs abili toks politkorektiškas pasakymas, kad wow. Yeah. Tai šitoje vietoje dėl būsto tikriausiai pirmiausia pabendraučiau apskritai dėl tos vietos, o dėl būsto paskolos, tai reikėtų, akcentas paprastas, pirmiausia pabendrauti ne su vienu banku, čia tikriausiai kažkurių metų buvo statistika, kad 60 kažkeli procentai būsto paskolos užklausą eina ir tiesiog į vieną banką paklausti. Ne dažniausiai į savo banką. Jo, nesupranta tai logikos, kad kai tu esi jau klientas, nieks dėl tavęs nesidrasko. Jo. O kai tu dar nesi klientas, jie duodo geresnį pasiūlymą, tai kad čia tik labai paprastas pavyzdys. Siunčiam aplikaciją į visus pagrindinius bankus, kiek ten 5-6 pasirinkimai dabar. Ir pagrindinius du, kai gauname tuos vat, su geriausiam sąlygom, tai numeris vienam sakom, arba numeris antram sakom, gerai, ką galėtum pasiūlyti tiek, nes aš gau geresnės sąlygas ten ir ten. Galima padiskutuoti ir su visais, taip sakant, bendrai, jeigu yra laiko, taip sakant, investuoti nes ir pardavinėti moki, tai galbūt čia bus geras akcentas. Bet aš visą laiką akcentuosiu, kad pagrindinis dalykas, vien išsiuntus visiems prašymus, tu jau pamatysi, kiek tu gali draugiškai sutaupyti šioje vietoje, o to pačiu dėl būsto kreditų yra ir konsultantų, kurie gali padėti atkreipti detales į pačios sutarties informaciją, kurie mokesčiai gali būti papildomai, kur gali papildomai padiskutuoti ir ar tai galėtų būti kažkas, ką jie pakeistų. Tos konsultacijos kainuoja apie 100-200 eurų per valandą, tai tikrai va, Gedas turi patirties toje vietoje, aš sakyčiau, pabendrauti vien iš edukacinės pusės, pasižiūrėti, ar tai gali būti geras ar blogas pasirinkimas. Paskutinis tikriausiai investavimo žingsniai pasivėjom pajamom, sutelktinis finansavimas ir aš spėlioju čianais, kad tie 500 ir 5000 yra susiję, tai jau pamatai, ką gali pasiekti tau. Viso pasaulio ETF'as, man rodos, matai, žinai, pažįsti, nes jau yra atsidarius brokerio sąskaitą kažkokią, sugebi investuoti kiekvieną mėnesį, investicinio gyvybės draudimo detalės, man rodos, kai gali atsakyti, kokie draudimai irgi aiškios. Vienintelis akcentas čianais, aš galbūt išsigryninčiau, kokio kapitalo reikia finansiniai laisviai, kad turėtum tikslų skaičių ir būtų tas užsibrėžtas, per kiek aš galiu tai pasiekti, jeigu aš konservatyviais rezultatais, kai Gedas praeitam pokalbį sakė, jeigu tu skaičiuoji su tenais geriausiais rezultatais, nu, tai bet tikėtina nudėksi. Jeigu tu su konservatyviais paskaičiavai, kad tu pasieksi tą rezultatą per 15 metų ir tu tada pasieksi jį per 12 ar per 10, nu, nematau, kaip tai gali būti blogas pasirinkimas. Tai vat tą vietą tikriausiai užkabinčiau. Ir jo, santaupų suma, man ta finansinė pagalbė tikriausiai yra vienas pagrindinių, kuris truputį galbūt neramina, kad jis yra tokio dydžio, bet tai duoda tau labai didelį lankstumą dabar diskutuoti dėl būsto pasirinkimų, dėl būsto pirkimų. Dėl to, gal vienas tas komentaras, kurį aš šiaip sulaukiau vakar, ar verta skolintis dabar, nes Euriboras yra užkylęs ir taip toliau ir taip toliau. Aš kaip tik akcentuočiau, kad jeigu pasižiūrėsi į fiksuotas palūkanas iš bankų ir iš Euriboro tas lankstumą, kai Euriboras būna aukščiausiame taške, dažniausiai bankai siūlo pigiausius pasirinkimus. Kai Euriboras būna žemiausiame, dažniausiai bankai siūlo truputį didesnius. Tai su tavo pajamom, su tavo jau dabartiniu turimu kapitalu, aš sakyčiau, kad verta pabendrauti ir verta imtis veiksmų kuo anksčiau. Tai. Dėkau. Pasirašau. Ja, nu, tai taip, labai smagi situacija. Aš tik pridėsiu, kad džiaugiuosi dėl Gerdos ir wow, šaunuolė. Cool. Tikrai, screenshotting šitą mūsų pagiras ir siūs savo draugam, kad jie klausytų tavęs, kaip reikia daryti. Yeah. Jeigu daugiau tokių bendramžių mes turėsim 21-25 metų žmonių su tokiu mindsetu, mūsų valstybei bus, nu, tikrai labai faina ateitis.